aš turėjau šyvą kumelą, kasdieną jojau pas tą mergelę. Oi, lylė, lylė, oi, lylė, lė. Kasdieną jojau pas tą mergelę. Kumelą bėga net balos taško, mano panelė patvinius rašo. Oi, lylė, lylė, oi, lylė, lė. Mano panelė patinius rašo, sijonas trumpas vos tik įkė. Romualda, apie šitą gražų projektą. Na, šitas projektas gimė ne iš kažko tai, o iš tiesiog gyvenimo būtinybės, kadangi kaime, o tas mūsų kaimas apie 40-50 km iki artimiausių miestų, kaime, kaip sako, bedarbystė. Vyrų bedarbystės iš tiesų nėra, yra moterų bedarbystė. Vyrų, jeigu neturi darbo, tai dažniausiai arba renkasi, arba na, tiesiog turi kitų pomėgių ir nedirba. O moterų bedarbystė iš tiesų yra. Tai iš tos bedarbystės tiesiog moterų, iš to, kad reikia pragyvent, šeimą pasirūpint ir galų gale savo orumą išlaikyt. Na ir gimė šitie projektai. Turėjom tokį labai gerą projektą 2010 metais, 21 amžiaus seniūnyje, kurio metu tiesiog sudarėm bendruomenių ir visos seniūnijos strategiją ir pamatėm savo kelią, kur mums reikia eiti. Be abejo, kaime nepastatysim nei gamyklų, nei fabrikų, nei dar kažko. Tai mes turim džiaugtis savo gamta, turim džiaugtis savo tuo, ką turim žemę didžiausių turtų ir žemėje užaugančių derliumi. Tai, o kadangi pavienių žmonėm tikrai neverta, tiesiog neapsimoka ir finansiškai nenaudinga vežti miestą savo produkciją parduoti, tai pamatėm, kad tik tai kartu kažką dirbdami, kažką darydami galim ir užsidirbti ir užauginti tai, ko miestui reikia. O miestui poreikis be abejo yra geros, kaimiškos, tikros, patikimos produkcijos. Tai vat ir gimė, kad Skėmiuose, kadangi turim unikalų pastatą, seniausią pastatą, kuris matė ir carą, kur buvo pašto perkinkimo pastote, kada išgirdom, kad jį ruošiamas įgriauti, kad jis jau tarsi ir nereikalingas, tai kaimo bendruomenės taryba, kartu su bendruomenės taryba, nusprendėm, kad iš tiesų šitą pastatą būtina mums išlaikyti kaip istorinį atminimą, kaip galų gale ir pačiam kaimui ir pravažiuojantiems žmonėms reikalinga, kadangi ir maitinimo paslaugų nėra, ir dar užimtumų ir edukacinės programas galim sudaryti. Na, va, taip ir gimė ši idėja. Parodom rėmą, kaip jis atrodo, į ką bitelės turėtų dėti savo gerą maistą. Čia tik tai tuščias rėmas, čia toksai jau su duonele. Tos duonelės ir paragauti yra galimybė, nes tai tikrai vat, natūraliai sudėtas kori duonelė, kurią bitės ruošiasi savo atsargom. Vaikai ragauja, smagu. Ar įdomu vaikam? Labai įdomu, nori labai pažiūrėti, pačiupinėti kiekvieną tą įrankį, nors įrankių arsenalas labai neplatus. Dūminė, kaltas bitininko, aišku, prie bičių einant būtina kepurė. Čia skrybelėtė, kada aš einu prie savo bičių, kada jos mani pažįsta. Jonai, jau ką mergičkas veikia čia su tais rūbais? Ar jos turi kokią veiklą, ar taip tik tai dėl grožio? Be abejo, jos padeda. Pavyzdžiui, čia vaikus atveža pas manęs į bitiną. Labai, labai patinka vaikam šitą tokią atrakciją, kad pavažiuoti su arkliu, nes netgi paveiksluojasi, jau dabar, kada kaime mažėja gyvulių, vaikai tiesiog pats gyvulys kelia geras emocijas. Na, vat ir... Tai, Jonukai, ačiū tau, kad kitiem užtektų laiko. Jau vakar turėjot vieną... Taip. Aš esu Magdusė, iš Skėmių kaimą, čia mano padėjėja Antosė. Mes su arkliu pasitinkam vaikų grupės, pristatom truputėlį ir vežam pas mūsų gaspadinę. Taip. Nu, ką daro gaspadinė? Taip, aš turiu gaspadinę Anuprienė iš Skėmių. Turiu nuosavą klojimą, pasimėjom 19 amžiaus javų auginimą.
vaikai ten susipažįsta su visa, nu, pagrindiniam kultūrom grūdu, su visais ūkio darbais, gausiai paart, pakėt, pasėt, papėt, papulti, su visokiais ir pamalti, ir prisimalę miltų, žinoma, atvažiuos kepti meduolių pas mūsų gardėje, kepėja Marseliu. Tai einam pas Marseliu, tai gal dar ir mum čia kas nuskilks. Išimsim mūsų apšuotus meduolius iš duonkepio. Va, jie jau apdžiūvo, mes turim lyžę, kad nenudegtume, ir su ją išimam jau iš pečiaus vadinamo. Čia yra jau išdžiovinti meduoliai mūsų, kuriuos vaikučiai puošė. Jau žiūriu, kai jūs jau vaidmenį, viskas tarp. Mes jau daug padirbom, jau kuris laikas va, papuošėm ir iškepėm. Ir... O čia jūs iškepat pati? Dabar prašom rimtą vardą pristatyti. Aš esu Birutė Andriuškienė, o mano edukacinės programos, kur pravedu toksai vardas Marceliutė. Marceliutė, ar duodat vaikam, ar kaip čia vyksta viskas? Taip. Mes tešlą užminkom, bet galvojom netgi ir prie vaikučių užminkyti ją. Ja per naktį kol kas migdom ir duodam vaikučiam formuoti pačius meduolius. Jie susiformuoja, paskui padarom mes glaistą, patys puošę su glaistu, mes ir kepam, ir džiovinam, va, turim duonkepį. Vaikučiai labai, labai mielai tą darbą daro, nes jie ir liukros skanauja, net ir tešlos skanauja. Mes spėliojam, kokius prieskonius va, naudojame meduoliuose savo, iš anūpro sodybos atvežtais miltais, iš tų miltų kepam, iš bitininko Jono medaus, žodžiu, mūsų meduoliai yra pagal senovinį proprosenelių receptą, patys skaniausi, patys gražiausi. Kiek laiko vaikai būna pas jūs, ar ne atsibuosta jiem čia? Tikrai neatsibuosta, nes mes čia ir arbatytės geriam iš arbatžolių ir žaidimus netgi pažaidžiam ir dainelę padainuojam ir tikrai neatsibuosta. Jie ir mielai nori supažindinam juos su pečium savo ir nori netgi dabar nusifotografuoti su prie lyžių, su kačiargom. Nu, va taip, va tokios atrakcijos pas mum jie. Matau, kad Berčalit ir jum čia yra smagu. Tikrai smagu. Mes įsijaučiam, jaučiamės šeimininkai šioj vietoj, ypač aš prie pečiaus. Dar man talkininkauja gaspadinė Ona, kuri kepa ir duona. Vakar, kai tik vaikučius vaišinom duoną su lašinukais. Taip kad tikrai pas mum nenobodu ir čia verta užsukti ypač alkaniems. Mes juos visada pavaišinam. Duona, prašom pasakos, kas čia vyksta. Čia dabar mes esam šiuo metu Pocinėlių bendruomenės įsteigtam sulčių spaudimo ceche. Aišku, dabar jis laikinai nesezoninis, nedirbam, bet rūdienį čia labai daug plušyta buvo. Daug išspausta sulčių. Kaip jūs čia sugalvojate, kaip čia įvyko, kad tai jau vyksta, o ne yra kažkokiam fantazijų lygmenį? Kadangi 2010 metais aktyviai dalyvavom seninijoje, 2021 amžiaus seninijos vizija ir ten visko mes prisvarstėm, visko fantazavom, ką daryti, kas mums būtų naudinga, kadangi esam Lietuvos vidury, rajono pakrašty, bet Lietuvos vidury, daug turim derlingų žemių, gerai dirbančių ūkininkų, tai žodžiu ir matom poreikį miesto žmonėms daržovių, ekologiškai užaugintų vaisių ir daržovių ir taip iš to reiškia, išsirutuliojo per kelis susitikimus su bendruomenės taryba, kurią sudaro 9 žmonės plus buhalterija, tvarkanti Jūratė. Tai žodžiu, gavom finansavimą ir nusprendėm, kad bus sulčių spaudimo. Aparatūra įgyta, įdarbintos 2 moteris, kurios čia pradėjo rugsėjo vidurį pradėjo dirbti ir žmonės labai kruopščiai vežė sultis, spaudė iš maišų į savo tarą ir daugumą va šitokią tarą, paskui gal dar moteris daugiau papasakos, daug labai gavus rezultatas, nesitikėjom tokio antplūdžio į tetrapakus, labai taip naujoviškai. Po to vežėmės visą tą produkciją į Šeduvoj mieste vykstantį matų šventę, važiavom pasirodyti, ką mes turim, bet taip apie mums labai daug plačiai jau pasklydo, daug kas važiavo, domėjosi, žinojo, kad mes čia tokius dalykus darom.
Esu Janina Jasinskinė iš Vaitikūnų kaimo bendruomenės. Propaguoju erškėtuogių auginimą visai savo bendruomenę iš savo asmeninės patirties. Žinau, kad šitos uogos yra nepaprastai naudingos. Apie jas daug informacijos radau Švedų Lundų universiteto tinklapį. Ir pati turiu patirties, kad jos man buvo sveikos, aš jom mielai naudojausi, vaišinau kitus ir kiek kur ką pada papuolį pavaišinti, visi džiaugiasi jų ypatingų skonio ir buvo sužavėti iš jų iškeptais, manau, kaip su jų panaudojimu iškeptais kepiniais. Todėl aš supažindu savo kaimo žmonės, žinodama, kokia yra sunki finansinė padėtis, kai reikia prisiremti savo lėšom prie projektų vykdymo, sugalvojau, kad reikia kur tokį verslą iš šitų uogų auginimų. Kodėl iš tų auginimų? Dėl to, kad šitom uogom šiuo metu Lietuvoje yra laisva niša. Mes jas augindami neturėsim nieko ištumti iš rinkos, mes tai darysim visiškai laisvoj rinkoj, be konkurencijos šitoj srityje. Jeigu mes sudarysim konkurenciją, tai tik tai ta prasme, kad jos yra kaip pakaitalas maisto papildams, kadangi savyje turi visą mineralų komplektą, kuris reikalingas žmogaus organizmui, suvalgius 3-4 uogas, skaitoma, taip mokslininkų skaitoma, nebe mano nuomonė, kad žmogaus organizmas gauna dienos normą. Taigi, kaip gerą produktą, nors ir pamiršta ir nebeauginama šiuo metu Lietuvoje, su manim atgaivint. Kieno čia žemė? Šita žemė yra mūsų bendruomenės pirmininko, gerbimo Eugenijos Varkalevičiaus. Ir jisai leido bendriam reikalui pasėti daigus, kad galėtume pasėti sėklas, kad galėtume sėti daigus ir erškėtrožino prie mūsų bendruomenės namų užsodinimui. Tai jūs palaikote tą iniciatyvą? Be abejo palaikau, kadangi gera iniciatyva yra ir galvojame šiokį tokį verslumą padaryti bendruomenį ir mūsų kaimą padaryti erškėtuogių auginimą teminių kaimų. Kiek žmonių dabar yra tas būrelis, kurie tiki jūsų idėją? Šiuo metu yra apie 10 žmonių, kurie lanko mokymus, mes mokomės, ruošiamės pasidaryti verslo planą, ruošiamės daug skaičiavimų daryti. Mes šiuo metu esam sėjos periode iš svajonių, jau esam pasisėję tas savo svajonės, iš svajonių pradėjau auginti rimtą realų dalyką. Gražina, kur mes esam čia? Čia esam Kairėnuose. Kur čia yra tie žmonės, kurie ar žino, kur Kairėnai? Nu, nežinau, kiek žmonės žino. Nu, šiaip gal ir žino kai kas. Nu, Kairėnai tai yra Kairėnuose, Grinkiškio seniūnija, Radviliškio rajonas. Čia buvusi mokykla, darželis, dabar likus tik bendruomenės namai, biblioteka ir medpunktas. Ponė Janina labai rimtai kalba apie erškėtogės. Ir jūs jau čia pasisodinę, ir dar kažkas kažkur pasisodinę. Kaip jūs tą žaidimą įsivaizduojat, kuris gali virsti rimtų žaidimų? Nu taip, Janina mus čia įtraukė. Jis jau senai mums sakė, kad reikia auginam erškėtrožės, nes jis ten turi tuos kelis krūmus, kurie gan neprastą derlių duoda. Nu ir mane mus čia taip užkrėtė ir dabar mūsų kaimas irgi užsikrėtė. Jau kokios 4 tikriausiai moterys turi prisisėjom sėklų, nu, jeigu užauks želdiniai, tai išauks ugliai, tai turėsim daug krūmų, parduosim, gal uogienės virsim. Nu taip tikėkimės, kad čia turėtų būti geras verslas ir traukti nemažai kaimo gyventojų.